Nu, gerai, kad laimėjom, aišku, bet taip mes ir tikėjom, kad bus sunkios varžybos ir reikės kovoti iki galo. Taip ir išėjau, po pratesimo tik laimėjom. Jūs nuomonė, kas šiandien Lietuvos rinktinei pavyko, kas galbūt ne visai ne taip, kaip planavo? Nu, gal biškį dar nebuvo tokio susižeidimo, dar jautis į aikštelį, bet čia palaipsniui su laiku turi ateit ir aš manau, kad jau artimiausių turnyrai bus, tai mes atgausim savo formą ir susižeisim. Jūs kai žinau, buvo vienas geriausių žaidėjų, ar jis yra geriausias žaidėjus, ar buvo šiandien diena? Ne, tai jisai yra rinktinės lyderis, aišku, jam šiandien daug teko mesti ir pataikė ir paprasčiausiai geras sužaidėjas lygus, jisai geras nešakės. Ko galime tikėtis Latvijoje? Tikėtis pergalę. Pasitengsim ir ten laimės. Ar nebuvo sunku po ilgo laiko vėl rungtyniauti, ar nebuvo taip, kad sunkiai orientavotės aikštėje? Kad... Nu, aišku, yra vis tiek 3 mėnesiai be varžybų, dabar pirmas varžybas man, tai aišku, yra dar tokių, nėra dar tokių koordinacijos tokios, kaip norėtųsi, bet su laiku čia tokia. Kaip galėtumėt vertinti savo žaidimą, sakykime, šiandien žiūrint iš šalies? Nu, šiandien, aišku, nelabai aš žaidžiau gerai, buvo krepšininkų, kurie geriau žaidė, bet aš tai pergyvenu, čia tik tai pirmas varžybos, man svarbiausia atgauti formą ir paskui parodyti, ką mokau.